А мы вас проводим, как следим. Пока еще давай. Чай в Русу кореваме. Ну, не очень. Время там, придет. У вас там время. Не очень там. Придет время. Вы знаете, пыль от вас к нам летит. Разберемся как-то. Да. А че я говорю, щудену? Я добавлю, щудену, я. Ага, мне же палки все реки. И домел, ман, подправить, сняло оба из дома. A sauté aux yeux tout de suite, c'est le problème dont vous parlez, c'est-à-dire le choix. Et que ce choix, c'est finalement très souvent, ça, statistique ne peut pas être donnée, c'est très souvent le choix entre les valeurs individuelles et les valeurs collectives. C'est le choix de Camus, on a dit, mais si j'ai à choisir entre ma mère et la patrie, enfin, qu'est-ce que je vais choisir? Et la justice, bon. La justice, c'est encore plus universel, donc je choisirai ma mère, dit-il. Ar traukdamasis turėjot viltį, kad Lietuvai padės vakarai? Aš tai neturėjau. Aš jau klausydavau, reiškia, Londono radio, reiškia, ir aš jaučiau, kas yra vakarų opinija, kad čia, reiškia, šitie negali, reiškia, demokratiškos kariuomenės pakeisti, reiškia, liniją, kad čia dabar, vat, vieną dieną prieš vienus, o paskui tie draugai pasidaro prieš kitus. Bet kadangi buvo modelis 14-18 metų karo, reiškia, kad pat kažkaip čia vieni pralaimėjo, paskui kiti pralaimėjo ir pasidarė tuščią vietą ir gavosi tas galimybė nepriklausomybės. Bet pagal šitą modelį, tai čia ir reiškia, tokio ir galvojo, eilinis lietuvis, reiškia, kad čia susitvarkys, čia vienis, čia muš dabar, reiškia, negi, reiškia, amerikonai veis, reiškia, čia Rusijai užimti Europą, nu. Už tai man, reiškia, ir apginti tą nuomonę, kad čia nieko nebus, labai sunku buvo. Mano pirmas straipsnis varpuose, tai buvo apie Don Quixote. Kad mūsų, reiškia, lietuviška rezistencija prieš vokiečius, tai yra Don Quixote kova su galūnėmis. Šitokiu būdu mes galime, reiškia, nulaimėti jas išeiti iš šio karo, reiškia, kad garbę savo išnešam, reiškia. Žinodami, kad reiškia dėl. Tai už tai ir Kalanta, ir aš kaip sakiau, ir brodis Krivickas, man irgi reiškia ta pati linija, yra tos rezistencijos tragizmas. Reiškia, ta ieškojimas pasirinkimo, kai pasirinkimo nėra. Reikėjo pasirinkti, ar reiškia, ar išeiti į mišką, ar tu bėgi, reiškia. Arba tu kaip stoji į vokiečių kariuomenę. Janavičius, sako, tai tik tai 45 metų, kai jau Raudonoji armija jau buvo rytų Vokietijoje. Įstojo savanoriais į SS tam, kad žūtų, reiškia. Nu. Tai va, tai čia yra savotiška tokia, nu, savotiška gyvenimo ir mirties filosofija. Va, čia yra, reiškia, tam tikra
mirties įprasmybės, reiškia, mūsų karta tai įsirašydavo į SS, kad žūt, reiškia. Tai tada yra daugiau negu skepticizmas, atrodo. Gyvenimo vertinimas pagal mirties kriterijų. Arba bėgti, reiškia, galvot, kad tu kaip pabėgėlis išsaugosi tam tikras vertybės lietuviškas, kurios žuvo. Arba, reiškia, pasilikti miške, išeiti į rezistenciją, reiškia. Man pačiam pasilikti miške, tai buvo sunkus dalykas dėl to, kad aš pats mačiau, kaip vokiečiai norėjo savo, reiškia, galiot paimtą miškininkus. Nu, kai kreitais į vagą, reiškia, ar galit, reiškia, dviejų batalionų gintos, kad pasiimt. Išeivyje. Bet koks aš buvau išeivyje. Siūlau tą terminą išbėgyje. Sakau, mes niekur neišėjom. Mes išbėgom. Tai šitą prasme mes visiškai sutikom su Lozoraičiu, kuris čia važiuodavo į Paryžių, kad čia norėjo steigti vyriausybės tokias ištremtyje, reiškia. Apie jokias vyriausybės negali būti kalbos, bet Lozoraitis sakydavo, tegu išlaisvina nors vieną apskritį, reiškia. Ir aš sutinku būti, reiškia, tos prezidentų, tos apskrities Lietuvos. Ir sutinku važiuoti ar tenai, ar žūt, ar likti, bet reiškia, aš tenai būsiu. Bet kol čia mes Vokietijos kaimelyje gyvenam, tai čia nėra ko vyriausybės steigti, kadangi apsijokia. Ir visam pasaulyje politiniai pabėgėliai tai yra rezistencijos elementas, reiškia. O mes lietuviai buvom tokie, reiškia, pabėgėliai, kad nieks mums nepripažino teisių pabėgėlių, reiškia, kaip garbingo statuso. Kadangi visa teisybė buvo Stalino pusėj. Kodėl Gorbačiovas šitokį dalyką padarė? Aišku, kad jie iš gražios širdies. Man atrodo, verta apsvarstymo policinio reiškia, o ne tiek pats faktas, kada visokiom grandinėm tada jūs visokio, reiškia, jūs sentimentaliniai jau buvot užbovę, bet čia tik tai daidoja ir šoka ir ir rusai tik ir laukia, kad duotų liubių priklausomybę, reiškia. Čia kažkaip nerealisės. Aš mat iš viso netikėjau, kad Gorbačiovas šitokius, čia ne Gorbačiovas, bet kad čia mes asmeninam turštojau, bet reiškia, kad rusų valdantys sluoksniai nutars, kad jau toliau šitaip nebegali gyventi ir reikia pasitraukti iš pusės Europos. Tai yra, reiškia, visus, reiškia, vieną, ne viską, bet beveik visą karo laimėjimus reikia atsisakyti, ne. Tai jis čia mistradalių, ne. Дай флаг, тебе говорят, ну пусти, пусти руку, а дай флаг, тебе сказано. Kai mane paleido iš kariuomenės, mano titulas buvo zapasnik, komandir, рабочий крестьянского Красная Армия. Turbūt yra keletą klaidų, bet keletą klaidų reikia palikti tam, kad reiškia žmonės tikėtų, kad aš iš tikrai rusiškai nemoku. O tuo tarpu Jakobsonas nepatikėjo, kad aš rusiškai nemoku ir jis išaiškino, kad aš atsisakau rusiškai kalbėti iš neapykantos rusų. Sosiūros, moderniausios lingvistikos tėvas, parašė, kad reiškia, kad ženklai gali būti ne tik tai kalbiniai, bet reiškia, gali būti ir kitokie vizualiniai ar,
ar garsinė ir taip toliau. Ir reiškia, kad šitai yra galima sugalvoti, kad toks mokslas gali būti, kuris visų ženklų mokslas ir vadintųsi semiologija. Tai aš šitiek žinojau, reiškia, ne? O reiškia, mokslas yra kalba. Jis susideda iš dviejų dalykų. Sintaksė tai yra logika. Gerai padaryta simbolinė logika. O kalba tai yra kiekvienas, reiškia, mokslinės rytis, reiškia, jau gerai suorganizuota. Pavyzdžiui, fizika yra semantika. O čia sintaksė ant to, kai užsienį, tai abudu planai gaunasi, vadinasi, semiotika. Tai va, tai paskui, reiškia, Hitleris atėjo, visi tie žydai pabėgo į Angliją. Nu. Tai šitas Wittgensteinas visi Oksfordą, reiškia, kad pasiampinakeliui prisidėjo ir gavosi, taip vadinama, Oksfordo mokykla, reiškia, logikos mokykla. Semiotika dar to buvo pagrįsta, kad reiškia, kad jaunikaitis ar lietuvis ar prūsas, reiškia, jeigu sulaukia 15 metų, jis, reiškia, pradeda galvoti, nu, tai koks tikslas, kas tas gyvenimas, reiškia, kokia prasme, ką aš turiu daryti, ką aš padarysiu iš savo gyvenimo. O tokius, reiškia, naivius, banalius klausimus, ne? Ir tokie klausimai buvo, reiškia, visiškai priimtini, nu. Bet jau dabar paklausk, reiškia, o čia mano kaimyno piemens pakos metų, ar ką? Tai jis iš pasijuoks iš tavęs ir viskas. Tas subanalinimas, suprasinimas, sulengvinimas visko, kad visos tos tendencijos, prieš kurias ir aš, ir semiotika, ir bandome kovoti, reiškia. Kodėl? Dvi žuvis džiovintas pakabinsi, reiškia, ant sienos ir bus menas. Bet vietoj, kad sakyt, kasdienybė yra menas, jie sako, kad reiškia, menas yra kasdienybė. Va. Prasmės problema pasikeitė, kadangi niekas jau nesidomi prasme, nei gyvenimo prasme, nei žmonijos prasme, nieko. Tai tada, reiškia, ir gaudasi toks beprasmingas gyvenimas ir prasmės neieškantys žmonės. Tai tas turbūt vadinasi būtų postmodernizmas. Ne? Tai šita epocha mes ir, reiškia, gyvenam tam tikros, reiškia, bendros atmosferos, bendrų dvasinių principų, reiškia, tokia skraistė, kurias mes vakaruose vadiname episemė, reiškia. Tai kokia yra šios epokos episemė, tai atvaizduoja, reiškia, pirmiausia, krizę. Už tai aš įsakau, yra tas, reiškia, pasiutimas, ta obsesija seksualinė, reiškia. Tai yra ne dėl to, kad tai čia būtų ištvirkimas žmonijos, bet dėl to, kad čia yra vertybių nusmukimas visas bendras. Kai vertybių nebėra jokių, tai seksas kaip malonumų šaltinis pasidarė kultūros dalis. Dar prieš 50 metų, tai dar šitaip Lietuvoje nebuvo, ne? Aš atsimenu, studentas buvau, tai aš išmokau. Meilį vakarų Europoje gimė 12 amžyje Tuliuzos grafų dvare. Ne? Tai yra simbiozas, reiškia, Marijos kulto ir arabiško sensualumo. Ševaleresk, gražus papročiai, reiškia, moteris gerbimas. Meilė kaip dvasinis bendravimas. Kartu, reiškia, su seksualinė dimensija, žinoma. Aš buvau Ciuriche, reiškia, paskaitą, sakau, turiu garbės pranešti, kad meilė egzistuoja, ne? Šveicarai nusvebo, kas čia per daiktą. Kad nekalbėti apie meilę, tai aš kalbu apie pavydą. Kadangi pavydas negražus jausmas, viską priimtume. Dabar ką? Pabandykite. Bet ne šitaip, kaip aš dabar jums šneku, aš prancūziškai negalėčiau šneku. Aš juokingas būčiau ir savo ir kitiems.
Je crois que Gramas idéalise la Lituanie et l'Europe de l'Est. Il a dit que les gens de l'Europe de l'Ouest n'ont plus de système de valeurs. Et que donc, ce qu'il faut faire, c'est réinjecter de l'axiologie, de la valeur dans l'Europe de l'Ouest. Et il pense que c'est une occasion particulièrement heureuse pour faire intervenir, pour réintroduire de la valeur, de la beauté, etc., dans l'Europe de l'Ouest. Et il dit que nous ne croyons plus à rien. Donc pour lui, ce n'est pas que l'Europe de l'Ouest ferait du bien à l'Europe de l'Est, c'est le contraire. Lui, il croit que c'est là. Aujourd'hui, l'apport de l'Europe centrale et de l'Europe de l'Est va relancer, d'une certaine façon, nos démocraties à nous qui, pour lui, sont languissantes. C'est ça l'idée fondamentale. Non, non. Tai dabar per visą Lietuvą jie eina gėdodami Brazdžionio giesmės, ne? Kita atvažiuos, kada nesmės. Čia aš nieko, aš pamačiau tikrai per Lenkiją, važiavau, mačiau šitas pačias komedijas ir sakau, dievuliu brangus, kad tik tai Lietuvai tukai neatsitiks. O atsitiko, tai ką? Aš 20 metų, kai prisidedu prie organizavimo, Biblijos skaitimo, ieškojimo, nuoširdaus tikro tikėjimo. Ne? Bet tai gali daryti 50 žmonių susirinkę, ne, o ne, kaip čia kažkokius. Už tai aš sakau, susirūpinimas mano, kaip reiškia išauginti modernišką kunigiją. Kad kunigas turi būti kunigo, o ne klebonų parapijos, kad reiškia, katalikybė iš viso yra darosi vakarų Europoje ir taip Lietuvoje reiškia, kaip organizacija vienodai tikinčių žmonių, kuri būtų tiesiog gyvena kontaktą su šventumo idėja. Tai kaip rytuose reiškia, kad kunigas yra bendrininkas tarp bendruomenės ir Dievo, reiškia, o bendruomenė gali savo gyventi kaip nori. Ir kaip ilgai jie guli. Prancūzijos karalius Henrikas Trečiasis, kuris buvo Lietuvos ir Lenkijos karaliumi 16 amžiuje. Tai jis po 5 valandas išgulėdavo kryžium ir plakdavosi. Čia jau tikra krikščionybė, gal Lietuvoje dabar jau sugražins, aš nežinau. Jis mūsų šito popiežių Lenkų, tai matot, visko gali būti. Bet mat, tinka šita religija dabar pagal popiežių, tai tinka Pietų Amerikai, kur labai atsilikę kraštai, tinka Afrikos negrams, kurie ten visokias satulėlės ten ar. Pagonys kaip lietuvių. Nu, komedija, nu. Ja, nu, tai čia tokio yra tikipingo atsivykimo, kultūrinio atsivykimo, ne tai, kad dievo dievo lyvenga, čia nieko bendro neturi, bet ta kalba, reiškia, tokia lenkiško popiežiaus, reiškia, sveika, klūpai, apgulė ant, nu, kad čia yra viduramžiai, nu. Nu ir ką, jeigu aš sukalbėsiu, reiškia, 10 kartų, tai yra mūsų, tai bus malda, ne? Lietuva ruošia dainuojančią revoliuciją, nu, prezidentas, muzikantas. Боюсь, что такая схема сформировалась в профессорских кругах. Причем она сейчас сомкнулась на святых чувствах и в значительной мере спекулирует на этом, паразитирует. Вы не обижайтесь, это разговор от души. Ты чай, это посилки, сказать, я музыкант. Потому что... Речки, смотри, он подъехал. Потому что только с дидарей, с вальсивой, речка,
Šefas nori paniekinti, tai jis patsgi pasižemina, ne? Kaip Stalinas, tik nieks man nesuranda Stalino kalbų, reiškia. Skolėjo rusus, reiškia. Jūs, girdi, sako, jau žinai pripratę vergauti. Vergavot totorių chanams, Lietuvos bajorams. Ir čia, reiškia, dabar Gorbačiovui kažko pasąmonėje, reiškia, kad reikia atsargiai su lietuviais. Reiškia, čia grįžtam prie De Gaulio, reiškia. Tai tuo metu, reiškia, kai, reiškia, vakarų Europoje dominavo marksizmas, reiškia, su tuo principu, kad, reiškia, yra klasių kova, kad yra, reiškia, istorija, eina pirmyn, kai vienos klasės nugali kitas klasės. De Gaulis sakė, nėra jokių klasių, yra tautos. Ir tos tautos, reiškia, jų konfliktai valdo istoriją. Ir žinot, kaip sakote, arklių lenktynėse su kliūtimis, ne? Tai yra, reiškia, toks įsireiškimas, perėjo visą tą, ką reiškia, be klaidos. Tai taip, reiškia, man atrodo, kad ta porelė, reiškia, Landsbergis ir Prunskienė, tai tokio samfot, kaip sako prancūzai, be klaidos. Ir kaip čia taip, kaip jis pagal italų patrėlę. No, ne vero, ma bene, to vato. Gerai sugalvotų, bet neteisybė. O šitą, reiškia, žmonės, autentiški, ne? Suvaidinta, reiškia, gražiai. Žinot, aš kaip semiotikas kalbu, reiškia, man tai tokia politika, tai yra spektaklis. Reikia pralaimėti karus, jeigu nori pasidaryti laimėtojas, ne? Vokietija, Japonija, va, tai geriausi pavyzdžiai. Lietuva? Nu, Lietuva gal dar irgi laimės, nemanykime, reiškia, dabar aš sakau, reiškia, ir tas Lietuvos iškilimas tarptautinėje scenoje, reiškia, tai kažkokia tokia, reiškia, visai Dievo dovana, visiškai netikėtai, reiškia, o tau davė ir pliumptelėjo dar, nu. Nu, kaip, reiškia, kad tu lietuvis, aha, tai kur, tai tu Lietuva, tai Bulgarijos, sakydavo, ne, tai sakydavo, biškį toliau, ten, į Mongolijos pusę, nu. Tai dabar, reiškia, mes kovojam už tai, kad, reiškia, visų lygios teisės būtų, ne? Tu gali, reiškia, per televiziją rodyti, kaip tie vargšai juodukai kenčia, reiškia, ir viską. Ir, reiškia, prancūzų tauta užjaučia juos ir viską, reiškia. Televizija vėl filmuoja, čia vėl, reiškia, tas ir Beržinis, ir Alicija, ir viską. Bet tu, reiškia, tu lietuvė, nu tai galima, reiškia, jos būtų paglomot, užjaus. Bet silpna vieta, kad jie balti, reiškia. O yra, reiškia, tų rasių lygybė, tai tokia, kad, reiškia, juodi arba rudi, tai jie lygesni už kitus, ne? Tai čia, reiškia, už žmogaus teisės, tai reiškia, pats geriausias kovojimo būdas, jeigu tie nuskriaustieji ko nors toli. Bet to reikia, kad jie būtų, reiškia, juodi arba geltoni arba žali, bet kad nebūtų tenai kur nors į Rusijos pusę. Čia šitie nepriimtini, kadangi tarp tų socialistų sunku surasti tokį, kuris nebūtų prisiekinėjęs, kad jokių gulagų nėra pas Staliną. Tai va, čia įdomu, kas čia pas jūs bus. Jūs savaime pateksit tik tai, kaip jūs reaguosit į tos vakarus, tai va čia neaišku yra. Jūs, reiškia, išsaugojot dalinai to grožio supratimą arba meilės supratimą. Ten, kur jūs dar atsilikę grožį gerbėt, ne? Mes jau perėję, reiškia, tą tuštumą, kur grožio neįgyma per 40 metų. Dabar atrodo, kad šitą jau
banga įsisėda pamažu ir reiškia, reikia tik tai kantrybės, kaip su jūsų aparatais, reiškia, išlaukti ir vėl, reiškia, semiotika iš naujo važiuos. Vakarų Europa sugrįž prie meilės, reiškia. Tai reikia, kad lietuviai mokėtų pasitikti šitą sugrįžimą. Išlikti, išsaugoti ir atrinkti tas vertybės, kurios, reiškia, Europoje dabar kyla, reiškia. Ir nekreip dėmesio į tuos, reiškia, purvus ir mėšlus, kurie, reiškia, čia gatvėse matosi. Tai čia ir yra problema, ar lietuviai turi pakankamai jėgos būti tokia tauta, kuri gali atgimti. Man aišku buvo, kad egiptiečiai, pavyzdžiui, yra pavargusi tauta, nieko neatgims, reiškia, nieko sugali, reiškia, pradžios mokyklos privalomas įves, reiškia, jie išmoks rašyti, paskui užmirš rašyti, kadangi nereikia kam rašyti, nėra ką rašyti. O Lietuva galėjo, o tai šis metodiški laikai, tai mano tezė, Lietuva galėjo, reiškia, atgimti ir atgimti, pasidarė vakarietiškas kraštas, ne? Ir atėjo, reiškia, barbarai ir viskas. Bet dabar, ar po tiek metų, reiškia, ar mes dar galim atgimti, ar ne? Bet, kad aš matau, gaveliai, reiškia, manau, kad jis pakrušimo sceną, reiškia, nupaišo, tai reiškia, kad čia gaunasi meilė, ar kad čia modernizmas. Svarinskas sako, kad tai pornografija, ir kad reikia kovoti. Tai aš sakau, leiskim tos pornografijos, pasiskaitys tris mėnesius ir nebenorės. Tai Godaras, reiškia, kalbėjo apie meilę. Filmoje, reiškia, meilės vaizdavimas, tai yra atstumo klausimas. Meilė tai yra, vizualinė tai yra suartėjimas, ne? Nu, ir jis pasiūlo keturias galimybės žiūrėti į moters krūtį nuogą, reiškia, nu, ir paskui prieina prie to estetinio pažiūrėjimo, kurį aš nagrinėjau, reiškia, ir va, tenai, kur tas žvilgsnis ir prisilytėjimas, reiškia, prisilytėjimas žvilgsnį. Reiškia, čia jau jums kaip kino žmonėms gali būti įdomu, kad, reiškia, yra, jeigu teisingai vizualiniai, reiškia, prieisi prie klausimo, tai reiškia, kad kiekvienas žvilgsnis pasibaigs prisilietimu. Kadangi žvilgsnis, tai vizualizmas, tai yra, reiškia, toks bendradarbiavimas kultūrinis, jeigu taip sakyti, a distans, reiškia, su distancija, jau prisilietimas jau yra, reiškia, toks vienas iš penkių jausmų, kuris, reiškia, labai arčiausias, ne? O tarp tų yra da, muzika, reiškia, yra, reiškia, visokių, reiškia, kvepalai ir viskas, bet, reiškia, o čia, reiškia, kas yra, reiškia, tokia paslaptis, reiškia, to vizualinio meno, kurį jūs praktikuojate, tai būtent tas, kad čia yra kažkaip paslaptingai pereidama, reiškia, visas gama, vis jausmų, reiškia, ir iš vizualinio pereidama į taktilinį, reiškia. Vienu žodžiu, čia senos istorijos galima daug šnekėti, bet jūs ne dėl to atvažiavot, kad aš čia pasikalbėti, reiškia. Apie moters krūtis, reiškia. Nu, tas irgi, reiškia, ir pasikalbėjimo tema, įdomu. Tai va šito, reiškia, svarbu, kad galima, reiškia, būti, reiškia, ne gaveliu, ne pornografiją užsiminėti ir ne Svarinsku, bet, reiškia, nereikia, kad prisilietimas būtų pirštai, reiškia, bet geras režisierius padarys, kai reiškia, kad žvilgsnių prisiliečia mane. Tai aš nežinau, čia man nesenai užėjo tokia mintis, reiškia, kad visgi žmogus labai daug daro savo gyvenime ir dėl to, kad jis bijo. Yra, reiškia, yra baimės semiotika, reiškia, ir viena iš tokių baimų, tai yra uždusimo baimė. Marcel Proust, kuris
reiškia, visą savo gyvenimą praleidau lovoje, kovodamas su dusuliu. Ir neužbaigtos frazės, kurios tęsiasi per kelis puslapius, noras išsikvėpuoti. Kiekvienas kitaip dūsta gyvenime, ne? Gerai gyventi, tai turėti jausmą, kad gerai gyventi, reiškia, o ne iš tiesų gerai gyventi. Už tai, kad jeigu žmogus gyvena gerai, neuždūsta, ne? Tai jis ir toliau gyvens gerai, reiškia, jam vertybių problemus nėra, reiškia, ne? Pilvus išverta, reiškia, laimingai gyvena, ne? Bet yra varžtų sistema, yra reiškia, tai ką aš vadinu baimę plačia prasme, kuri yra stumeklis žmogaus akcijos ir būtent kuriant verčių sistemas, naujas vertes. Tai ta semiotika pirmutinė, kurią mes padarėm, tai buvo veiklaus semiotika, reiškia. Nu, o su tarpu, reiškia, papildžiau dabar, semiotika kaip pasijų semiotika, ne akcijos, ne veiklos, reiškia. Tai reiškia, kaip žmogus turi būti, reiškia, kas jis yra, kai jis yra, kaip būtis, kaip egzistencija ir kokios jėgos jis stumdo viduje ir varžo, ne. Tai mano čia tokia paskutinė ambicija, nežinau, ar aš įvykdysiu ar ne, bet reiškia, norėtųsi šitą papildyti tą veiklos semiotiką, ne tik tai, reiškia, norėjimų, bet ir gaidulių troškimų, reiškia, kaip motyvacija veiklaus, ne? Kokias jis čia figūras daro, reiškia? Aš čia mokslas greičiau negu man. Ko šitas pilietis nori pasakyti? Aš kaip jaučiuosi įpareigotas, greit dėmesį, reiškia. Aš čia esu koncernė, ar ne? Čia mane liečia, ar taip savo į dangų žiūri? Kaip galima būti psichanalistu, jeigu esi krikščionis? Jeigu krikščionis, tai yra žmogaus išganimo, reiškia, problema. Tai išganimo, tai per skausmų kelią, reiškia. Tai kiekvienas savo turi kančias, bet savo kančiomis jis kitų kančias išperka. Tai jeigu visa žmonija šitaip galvotų, kad reiškia, aš kenčiu, kad kitas nekentėtų. Tai žmonija būtų geresnė, ne komunistiška, ne?